Taip, tai esu Eglė Budrytė Vilbikė, iš Vilkaviškio, dirbu Vilkaviškio vaikų ir jaunimo centre. Čia einu direktoriaus pavaduotojos ugdymui pareigas ir rūpinuosi, kad jaunimas turėtų Vilkaviškyje ką veikti. O mano skautiškas kelias, jisai toks įdomiai vingiuotas. Turiu nuoskaudą, kad nebuvau jaunesnėje skautė, nors mėginau, bet taip gyvenimas susiklostė, kad teko pakeisti mokyklą ir kaklaraiščio tuo metu nepasiekiau, bet į skautų judėjimą sugrįžau 2002 metais, kuomet Marijampolės krašto stovykloje Nemunaitėje daviau pirmąjį savo skautės įžodį. Tuomet tas kelias irgi vingiavo, tai buvo ir atitrūkus nuo skautų. Patyrusios skautės kaklaraištį gavau jau būdama 18 metų, kas šiais laikais gal ne visai būtų ir įmanoma. Tuomet sekė ir skautės kaklaraištis, ir skautininko įžodis, ir visi kiti smagus nuotykiai skautiškam keliui. Skautai man kaip asmenybei, tai turbūt davė apskritai mano asmenybę tokią, kokią aš esu, nes be tų ilgų metų skautuose, tai tikrai nebūčiau tokia, kokia esu. Nes aš jau, vat, pas mane ateina jaunimas ir sako, nu tai čia skautai, tai čia kaip būrelis, ar ne, sakau, ne, nežinau, kad aš jau nuo 2002, tai tada jie susiskaičiuoja, kiek ten tų metų, ar ne jau, kad už juos daugiau metų ir iš tikrųjų tai nėra nei būrelis, nei kažkoks, ar ne, tai auga į kraują. Ir savo gyvenimo iš tikrųjų be skautų ir neįsivaizduoju, tiek darbinę prasme, kiek jie padėja nuo organizacinių gebėjimų, nuo drąsos, nuo komunikabilumo, viešojo kalbėjimo, tai yra paprasti tokie, ar ne, kurie mums padeda, bet ir daug visokų kitokių yra tų įgūdžių, kur paprastų gyvenimiškų, nuo maisto gaminimo iki palapinės pasistatymo, ko matom, ne visada visi ir geba. Tai iš tikrųjų, asmenybė, tai manau, kad apskritai suformavo didžiąją dalimi mano visą asmenybę, tokia, kokia aš esu dabar. Jeigu nori didelės šeimos, kviečiam prisijungti, nes mes esam visi sesės ir broliai. Ir iš tikrųjų, šioje šeimoje jautiesi geriausiai. Gali būti savimi ir daryti, apie ką galbūt visada svajoji. Jaustis širdyje labai dideliu vaiku ir leisti savo taip jaustis visada.